Sveiki, bičiuliai. 11 lašišų žvejyba. Na, kol kas. Nežinau, šį sezoną be kibimų. Matėme su draugu išėjimų keletą. Trijose pagrindė vietose žvejojom, tai prie Vievio, Vilnius ir Bezdonių. Tai vat, tokios tokelės, ne vienos žuvies, ne vieno šlakio, ne vienos lašišos. Kas čia daugiau? Radau du rėvų neblogų, radau duobių, kaip tik šiandien esu dar prie vienos duobės, prie vienos rėvas ir nu, šito už manęs rėva. Baigėsi ir prasidėjo toks poskis, duobė, tai vat atsivežiu šiandien dar dyperį, prasiskanuosim. Toj duobėjai praeitą kartą lydeką pagavau ir ką, ir viskas, tai vat toks ir sezonas. Per visą sezoną pagavom, nežinau, gal 8-7 lydekas. Tai vat, ir ne vienos lašišos, nors išėjimų matėm. Tokias sakelės, nesėkmingas šis sezonas, ne vienos žuvies. Kitiem, nežinau, gal kiek nors sėkmingesnis, bet nežinau, mums draugo nepavyko šį sezoną ne vienos pagauti lašišos. Nežinau, bandėm ir važinėti, ir vaikščiot belė kiek, ir visako, ko tik tais nedarėm. Tai ir va, ir timonais, ir akarom, ir džekalais, viskuo, ir sukrėm, ir blizgiam vobleriais, visako, drožiam, ir nieko. Tai vat, netaip ir lengva sugauti lašišą, nežinau. Kitam sezonui jau atsiradau keletą vietelių, šiek tiek kitokių, tai Neries regioniam parke, prie Čiobiškio. Visai neblogų yra, tai vat, kitą sezoną, galbūt netgi žiemą, pabandysim vėl. Tai vat, liko, iš tikrųjų, šiandien yra spalio 12, liko 3, nu, šiandien, rytoj ir poryt, 3 dienos. Ir manau, kad 2022 metų lašišų sezonas rudeninis bus uždarytas. Dabar, kada vėl pasimsiu, nežinau, lašišinis voblės į ranką, tai greičiausiai bus žiema, kokį porą trejata žvejybėlių reiks padaryti. Čia prie Vilniaus galbūt kažkur, na ir galbūt kokiam Neries regioniam parke. Tai vat, dar paskutinė šią 11 žvejybą pabandysim atžvejoti. Na ir prasiskanuoti su diperiu tą duobę, nes tikrai galvoju, kad pavasarį arba šiaip kada, na, man jos prisireiks ir pabandysim galbūt su dugnyne ten pasidėti. Tai vat, tikrai duobė smagi ir varom skanuotis. Tai vat, šiandien su manim yra Deeper Chirp plus 2. Nors su juo pabandysiu praskanuoti vat šitą duobę. Čia vat baigėsi rėva, ten praeina srovė ir eina į duobę. Norėčiau pasižiūrėti, kas toje duobėje gyvena. Kas per monstrą. Prieš srovę. Taip, yra laikiklis, sakau, telefonai, bet nepasiruošiu. Taip. Skanuoju. Kur čia kas? Va čia, priešas mane plaukia gerai. 2, 3. Labai vienodą dubį. Du. 2, 4. Ten biškį giliau. 2, 4. Ten kažkur. Žuvies nerodo. Sonaro matot.
pakrovimas 9,5 procentai, mano telefono kem 8 procentai, žyba nakrando, temperatūra pakryto. O, va čia kažkoks kalniukas yra su žalia ir matot kažkoks, gal lydekaitė čia stovi kokia. Aha. Gerai, pabandysiu šitą pamėtyt. 1,8. Tai va, 9,6 temperatūra, metras šiam gylis dabar, metras 5, metras 4, nu viskas prie kranto pritraukiu. Gerai. Dar čia žolės prasideda. Smagu, kad sonaras pats yra kamalys. Labai kažkur nekliūna, gali traukti per žolės. Drąsiai. Nu, prašau. Čipokas dar vienas. Ant Goblerą Džekalą Med Squadą. Nu, apie kilogramą toks žuvukas, kai kalia. Graži lydeka, šakis. Super. Sunkios šiandien sąlygos, žvejybos, lietus belia kaip pliušė, atvariau iš vakaro, tokia savotiška stovykla, permiegojau,
Ir leidžiuosi dabar prie upės. Ką žinau, bandysim čia gaudyt lašį. Slidu bėlė kaip. Pasiėmiau vieną voblerį. Sakėčiau, užteks gal. Kitus palikau viršui. Konkrečiai jau nuvaikščiate čia ar mūsų ir žiūri. Neaišku. Pirmas dienos metimas. Metas. Šalta, drėgna, lietus pliaupė, tik iš kibiro, nepat ryto. Šlikštis oras. Toks vobleriakas, ryškalas ir pirmi.
Tai va, būtų tiek šiam kartui. Savo lašišų sezoną uždarysiu jau. Nieko gero nepagavau per jį, per 11 žvejybų ir viskas. Kelios lydekos, keli matyti išėjimai prie vievio ir viskas. Tai va, šiek tiek liūdna, šiek tiek toks apmaudas, na, bet yra kaip yra. Galbūt kitais metais pasiseks pagauti. Tai va. Ir kas dabar toliau? Toliau tęsiasi ruduo ir perisim prie lydeko žvejybos. Spiningo, velkiaujant, mėtant, galbūt ir su gyva žuvėlė. Tai va, laukit naujų video ir susitiksime kitame filmuke. Ačiū ir iki.